Įsibėgėjusios Kauno Laisvės alėjos rekonstrukcijos darbus sustabdo nebent prasidėjusi pietų pertrauka. Čia darbuojasi dviejų įmonių Kauno Kaustos ir Kauno Tiltų darbininkai. Įmonės laimėjo savivaldybės skelbtą viešųjų pirkimų konkursą, kurio vertė per 16 milijonų eurų. Abi įmonės savivaldybė ne kartą yra parėmusios. Vienas paskutinių atvejų, kai jos prisidėjo prie Laisvės kario pastatymo darbų. Specialiųjų tyrimų tarnyba nustatė, kad per paskutinius trejus metus konkursų laimėtojai šalies savivaldybės paremė daugiau kaip 400 tūkstančių eurų ir laimėjo beveik 500 milijonų eurų vertės viešųjų pirkimų. Tai yra korupcijos rizika, tai nėra faktas, kad kažkas yra padaryta neteisėtai. Ta korupcijos rizika, jie egzistuoja. Ir mes turėtumėm kalbėti apie tai, kaip yra organizuojami viešieji pirkimai, turėtumėm kalbėti apie tai, kaip yra gaunama parama, kaip ta parama yra naudojama ir koks yra ryšys tarp paramos gavimo ir viešųjų pirkimų. Ar nėra interesų konflikto, ar nėra korupcijos. Vien Kauno savivaldybės rėmėjai pagal vertę laimėjo beveik pusę viešųjų pirkimų konkursų. Jų suma viršė 300 milijonų eurų. Dažniausiai tai būna viešai skelbiama informacija, kad tai yra tokia renkama tokia ar tokia labdara arba parama. Prie jos gali prisidėti bet kas, tiek fiziniai asmenys, tiek įmonės. Įmonės, kaip mes matom pagal tendencijas, aukoja didesnės sumas. Tai jeigu konkrečiai būtų eitų kalba apie prievyčio prisidėjimą, tai įmonės prisidėjo, kai kurios įmonės prisidėjo, kai kas netgi ir darbais, kai kas prisidėjo aukodamos pinigais, tai reiškia, įmonių kaip paprastai yra didesnės sumos, gyventojų yra mažesnės sumos, bet tai, kaip sakyti, tikrai nėra kažkoks tai pagrindas, kad galvoti, kad dėl to įmonės tada laimi kažkokius konkursus. Daugiausia paramos gavusios Marijampolės savivaldybėje rėmėjai laimėjo net 87% viešųjų pirkimų konkursų vertės. Marijampolė prilygsta ir Neringos savivaldybė, nedaug atitolusi Kupiškio rajono savivaldybė. O Druskininkų ir Vilniaus savivaldybėse paramą teikusios įmonės laimėjo vos 1% viešųjų pirkimų konkursų. Dar mažesnis jų procentas Birštone ir Klaipėdos rajone. Anot specialiųjų tyrimų tarnybos, daugelis viešuosius pirkimus laimėjusių, paramą teikusių įmonių su savivaldybėmis yra susijusios ir giminystės ryšiais. Tai gali kelti klausimą, ar viešųjų pirkimų laimėtojas buvo pasirinktas pagrįstai ir ar laimėjo geriausias kandidatas. Tai norėtųsi, kad tokie klausimai nekiltų ir būtų aišku, pagal kokius kriterijus laimėtojai buvo pasirinkti. Ir ar tikrai turime geriausią pasirinkimą ir ar mūsų visų lėšos yra efektyviausiai panaudojamos. Panašių atvejų, kai viešuosius pirkimus laimi paramos teikėjai, pareigūnai nustatė ir šalies ligoninėse. Reporterės Kristina Karlonė ir Aušrinė Jonavienė.